Ledas Vilniuje liepsnojo nuo verdančios kovos tarp akmenslidžio komandų. Jau penktąjį kartą vyko Vilniaus kerlingo taurės turnyras. Dviejose auksinėje bei sidabrinėje grupėse rungėsi po 8 komandas net iš 7 šalių. Turnyre užsieniečiams į atlapus kibo 3 Lietuvos komandos. Viena jų, T-Rink, rungėsi pagrindinėje grupėje ir galutinėje turnyrinėje lentelėje atsidūrė 6 vietoje. Kita Tėvynainių ekipa triumfavo sidabrinėje grupėje, tačiau aukšti mūsų sportininkų rezultatai retenybė. Kerlingui ledo arena iš tikrųjų nėra tinkamas dalykas, nes pasaulinėje praktikoje ir Europoje kerlingas turi turėti savo ledo areną. Tokių dalykų, nekalbant apie tai, kad Lietuvoje iš viso nėra ledo arenų, tai apie kerlingo arenas ir geras sporto sąlygas kol kas anksti kalbėti. Lietuvoje akmenslidis pradėtas propaguoti prieš 5 metus. Keletas entuziastų Latvijoje išmėginę šią sporto šaką nusprendė atvežti ją ir į tėvynę. Problema vėlgi yra prieinamumas, reiškia, kad tai yra pakankamai brangus malonumas ir natūraliai jaunimas sunku pritraukti, kai yra brangu, nėra pastovu ir vat, panašios problemos. Bet šiaip aišku stengiamės kiekvienas per savus artimuosius. Renginyje dalyvavo ir pasaulyje vienais iš favoritų vadinami švedai. Vis dėlto jiems teko tenkintis 4 vietą. Auksinėje grupėje triumfavo Rusijos ekipos. Čempionų taurę džiaugsmingi viršų kėlė klubo Medved žaidėjai. Meškinai netramdė gerų emocijų ir negailėjo gražių žodžių lietuviams. Komanda vidna, što rastut, uroveni panimaitsa. Lietuvos komandų lygis kyla, o ir pats renginys nudžiugino. Malonu žaisti, kai daug žiūrovų. Viskas puiku, gera organizacija, taip pat ir konkurentai mus nustebino. Buvo malonu rungtis, buvo įdomių rungtynių, todėl ačiū. Svarbiausios kovos akmenslidininkams dar prieš akis. Vankuverio olimpinėse žaidynėse jie nedalyvaus. Tačiau Lietuvos rinktinė jėgas išmėgins Europos čempionate Škotijoje.